karjera. Tai turbūt tas klausimas, kuris tampa aktualus nuo pat mokyklos, gal net prieš pat mokyklą, kaip kam. Man buvo aktualus ir darželį. Kadangi mano vardas Grantas, tai visi sakydavo, iš kur čia, kaip čia, nuo ko čia viskas prasidėjo. Tai labai greit istorija. Mano tėvas buvo jūreivis. Ir kai jisai grįžo iš jūros, jisai įėjo gimdymo namus, sako, kas gimė, berniukas, mergaitė, berniukas ir išėjo. Grįžo atgal, sako, va štai jo vardas. Ir tuo metu buvo labai populiari knyga Kapitono Granto vaikai. Ir tuo metu kaip tik davė man šį vardą ir taip gimiau. Ir su to vardu kiekvieną kartą man vis tekdavo nešti tą kapitono arba kažkokio tai vadovo kepurę, ar kaip ten be pavadinsi. Tai aš ją kaip ir nešdavau ir nešiu toliau. Tai dabar aš jums noriu papasakoti, kaip būdamas šios TEDx kalbos kapitonas, apie žodį arba apie jūsų mąstymą, kas yra karjera, kaip toks tai dalykas. Ir vienas iš tokių dalykų, ką man vienam iš seminaro metu teko daryti, ir mes šiek tiek mintimis padarysime čia patys, čia ir dabar, tai yra, man teko parašyti laišką sau. Laišką sau, kaip aš esu 85 metų, ir kokia mano įspūdinga biografija. Ir kai aš ją pradėjau rašyti, man tiesiog šiaušėsi plaukai. Kad esu šeimos galva 66 metus, verslininkas 65, mentorius 50, bendruomenės pirmininkas, lektorius, dėstytojas, renginių vedėjas, karjeros konsultantas, asmeninis mokytojas. Tai yra dideli skaičiai, ilgas laiko tarpas. Aš judėjau su to laišku toliau ir mes tą mintį toliau tęsime, paliksime, bet aš grįžau vėl prie klausimo. Tai vis dėlto karjera, kas tai yra? Kokius mes uždavinėjame savo klausimus? Kada tie klausimai yra užduodami? Pirmas iš klausimų, kas yra aktualu dabar jums, kur studijuoti? Ką daryti? Kur rinktis tą savo kelią? Toliau, kur dirbti? Ir kažkas šiai pasakojo savo kalbą, kur sakydamas sako, aš jau gimiau, augau ir praleisdavau savo laisvalaikį medicinos įstaigoje ir žaisdavau su kažkokiais tai keistais dalykais, ne? Paliko vieno iš savo daikčiukų. Tai visa tai priklausė ir jisai praktiškai jau žinojo, ką toliau ir veiks. Tai buvo jo pirmas, jo tiesiog buvo patirtis laisvalaikis. Toliau, kurią išsirinkti, kas turite, kurią arba kurį išsirinkti, turite šitą klausimą. Ir jūs manot, kad tai yra susijęs ne su karjera, lygiai taip pat karjera. Kažkas renkasi labai turtinga, kažkas renkasi labai protinga, kažkas renkasi labai nuoširdų, kad galėtų jį paskatinti. Toliau, kur gyventi? Kas sprendit klausimą, kur gyventi? Jau dabar tie klausimai yra. Aš lygiai taip pat sprendžiau klausimą, kur gyventi. Ir vienus metus specialiai išėjau į bendrabutį pagyvent, kad pajusiu tą atmosferą. Ir tai yra tik tai dėl to, kad gaušiu tam tikros patirties. Toliau, kaip auklyti vaikus? Čia aš duočiau savo kitą klausimą, ar iš tikrųjų jūs iki auklėt? Ja? Bet iš esmės tas klausimas man kilo. Toliau klausimas buvo, jau kaip užau, kur investuoti? Kur investuoti laiką? Kur investuoti save? Kur investuoti pinigus? Toliau yra klausimas, kaip išgyventi sulaukus pensijos? Ir pas paskutinis, kur ir kaip būti palaidota? Šitą klausimą aš išgirdau prieš porą metų, iš savo močiutės. Ir jinai man susakė žingsnis po žingsnio, ką aš turiu padaryti, tam, kad jinai galėtų ramiai numirti. Ir aš suprantau, kad kol žmogus dar vis gyvas, jis visada užduos kažkokį klausimą ir visą laiką galvos apie savo karjerą, kaip jį turėtų netgi ir palaidot. Jeigu važiuojam toliau, aš noriu pasakyti nieko daugiau, bet tik tai keturis pagrindinius principus. Keturis pagrindinius principus, iš ko susideda iš esmės karjera. Pirmas dalykas tai yra savęs pažinimas. Daug žmonių čia stovėjo, kalbėjo, daug žmonių jūs patys žinote. Kol nepažįstame savęs, tol mes negalime identifikuoti save su kažkokia tai aplinka. Toliau yra aplinkos įvertinimas. Kur mes esam, ką mes veikiam, kodėl mes esam čia, kodėl mes esam kažkur kitur. Toliau bus planavimas. Kaip mes planuosime savo ateitį, ką mes darysime, kokius žingsnius žengsime, ateisim čia, arba mėgosim, liksim namuose, ar važiuosim į kiną, ar skaitysime knygą. Ir toliau yra gyvendinimas. Daug žmonių sakė, kad mes turime atsistoti
nuo šitos kėdės, nuo savo komforto zonos ir eiti ir judėti į priekį. Tai va, aš papasakosiu pagrindinius dalykus. Pirmas dalykas – savęs pažinimas. Mes labai dažnai žiūrime į veidrodį, tai dar ačiū Dievui, kad būdamas vienu vaizdu, mes matome save kitu vaizdu. Ir kai aš duodu klausimą jums, kurį noriu dabar užduoti, kas jūs tokie esate? Kaip jūs matot save veidrodyje? Ar jūs galėtumėt pasakyti vienu, dviem žodžiais? Kas jūs tokie esate? Ar tikrai? Mes visi esam žmonės. Kuo tu išskirtinis nuo kitų? Tu esi aš. Labai įdomu. Labai įdomu. Bet aš užduodu paprastesnį klausimą. Yra daug paprastesnių atsakymų šitoj vietoj. Yra, aš pabandysiu su jumi dabar pažaisti tokį žaidimą, tai yra stipriosios silpnosios savybės. Kad mes galėtume tikrai čia ir dabar identifikuoti ir pamatysime, kad mes visi kažkuo tai skiriamės. Ar galite įstraukti savo mobilų telefoną? Arba rašiklį, kur galėtumėte užsirašyti. Bet aš siūlau ne rašiklį, siūlau telefoniuką. Tada pasileiskime funkciją, kurioje galėtume užsirašyti kažką. Tai, pavyzdžiui, užsirašyti notus, gali būti, tai gali būti SMS žinutė pačiam savo. Jeigu kažkam ten sunkiau su to. Pasiimkite telefoną, pasiruoškite rašyti. Ir aš dabar vardinsiu jums. Vardinsiu jums stipriąsias savybės. Jų bus nedaug, mes turėsim išsirinkti, bet jūsų tikslas išsirinkti savo stipriasias tris savybės. Stipriasias tris. Aš vardinu po vieną. Jeigu ne jums tinka, jūs susirašote. Jeigu jūs surinkote jau tris, o aš sakau ketvirtą, jums irgi tinka, suraskit ką ištrinti ir rašykit naują. Ar aišku? Važiuojam. Išmintingas. Šaltakraujiškas. Komunikabilus. Tiesmukas. Dosnus. Išmintingas. Logiškai mąstantis. Įtikinantis. Nuoširdus. Juokaujantis. Taktiškas. Optimistas. Orientuotas į tikslą. Mokantis klausytis, skrupulingas, išvalgus, žaismingas, praktiškas, nebejingas kitiems, stropus, pasitikintis savimi, organizuotas, gera širdis. Išsirinkite tris, kurie labiausiai atspindi. Ir kai čia prieš tai elektrius sakė, daug negalvokit, pamatėt ir parašėt. Ir čia ir dabar toks, tai yra labai mažas testas, matau, kad jau visi turite, tai yra labai mažas testas, kas jūs tokie esat. Ir aš išvardinau tik tai keletą tų savybių, stipriose savybės, jų yra tikrai daugiau. Mes galime įvardinti įvairiais žodžiais. Ir ne vien tik tai žmogus, aš kaip toks esu. Aš suprantu, kad aš esu žmogus, aš suprantu, kad aš esu vyras. Bet aš esu kažkas tai daugiau. Ir va šitos stipriosios savybės, mes toje pažiūrėsim, ką su jom daryti. Važiuojam toliau, dėkite kablelį, mes lygiai taip pat turim pamatyti savo silpnasias puses. Kas čia ir dabar drąsiai galėtumėt pasakyti nors vieną savo silpną pusę? Nepasitikiu kitai žmonėm. Super. Fantastika. Nepastabus. Fantastika. Aš vardinu, tinka, užsirašom. Pavydus. Pakelkit ranką. Pusę tokių. Gerai. Fanatiškas. Porą mačiau čia ant senos tokių. Išlaidus. Esu aš. Susipainęs mintise. Griežtas. Neracionalus, mėgstantis nurodinėti, išsiblaškis, veidmainis, besiskundžiantis, nerimstantis, turintis iš ankstinį nusistatymą, drovus, atšiaurus, sutrikęs, per daug jautrus,
mėgstantis visur kištis. Nekantrus, godus, niekinantis, besiblaškantis, linkęs kliudyti, nerūpestingas. Gerai. Manau, kad turime. Turime tris gerasias, tris blogasias savybės. Ar galima sakyti, kad jau jūs pažįstate save geriau? Tai yra, aš negaliu padaryti visų testų dabar su jumis. Šitų testų mes turime labai daug ir tai yra labai geras žaidimas. Tai yra vadinasi grįžtamasis ryšys. Bet tai yra pati pradžia. Pati pradžia, nuo ko galima būtų pradėti ir sakyti, taip, aš save jau šiek tiek pažįstu. Dabar ką su to būtų galima daryti? Ir aš jums siūlau, žiūrėdamas į savo stipriasias savybės, pirmiausiai jas žinoti. Žinoti, dabar ką aš padariau, jūs žinote. Čia ir dabar spontaniškai įsitraukite tris savo savybės. Tris savo stipriasias savybės, kurias žinote ir jas reikėtų lavinti. Toliau reikėtų stiprinti, nes žinot, kad yra jūsų pati didžiausia jėga. Toliau jas reikėtų išskirti, jas turėtumėt taip pademonstruoti, parodyti, kad žinotumėt, kad tai yra tos savybės, kurias jūs turite ir gebate daryti geriausiai. Kaip per vieną mano renginį, kai aš patapau iš karto bendruomenės pirmininku, manęs paprašė toj teritorijoje, kur aš gyvenu, sako, surenk kokį renginį, surenkam kokią nors kompaniją, padarom kažkokį tai linksmą dalyką. Ir aš surengiau, jos visus sukvečiau, nes aš buvau toks organizuotas, jie tą dalyką matė manyje. Ir sako, tai jau surengiai, nu tai atsistok, papasakok. Ir aš įsistojau ir pradėjau pasakot. Labą dieną, labai fainai, kad čia susirinko, na, man tai atrodė, kad aš papasako labai gerai. Bet kai aš pabaigiau renginį, prie mane priejo viena dėstytoja, docentė, jinai sako, nu, renginys buvo fantastiškas. Tu tikrai viskas puikiai padarei, bet kalbėtų visiškai nemoki. Ir aš supratau, kad man dar kažko to reikia. Ir aš supratau savo silpnoje pusę. Ir aš ją pradėjau lavinti. Bet lygiai taip pat aš įskyriau tai, ką aš gebu daryti ir iki šiol. Toliau, aš lygiai taip pat savo stipriasias pusės demonstruoju. Jeigu aš esu taktiškas, tai aš taktiškas esu visur. Jeigu esu draugiškas, esu su visais. Nėra kažko išskirtinumo. Tai aš stengiuosi tai daryti puikiai. Lygiai taip pat kaip krepšininkai, kurie ateina į rinktinę ir jie žino, kad jeigu jie meta iš trijų taškų, jie tai turi daryti puikiai. Jiems nereikia verštis po kaše, jiems nereikia bėgti kažkur kitur, jiems nereikia išmokti ginti labai aukštą mažą, jiems reikia išmokti vieną dalyką, visą laiką mesti iš trijų taškų ir pataikyti. Ypač Žalgiriui. Paskutiniu metu. Tai va, jie tą dalyką turi mokėti daryti puikiai. Ką daryti su silpnosim pusėm? Lygiai taip pat jas žinoti. Ką jums duoda žinojimas? Žinojimas jums suteikia galimybę tą savo silpnąją pusę sąlyginai paslėpti. Sąlyginai kontroliuoti. Jeigu aš sakau, tai tu šį, man gali sakyti, va, grįžiu žmona, grįžiausiai taip, tu esi labai išlaidus. Ok, tai aš tada pirksiu tyliai. Ne, juokauju. Arba aš uždirbsiu tiek, kad nereikėtų apie tai galvoti. Aš iš esmės tai galiu pakeisti. Uždirbdamas, atiduodamas savo piniginę žmonai, keisdamas dar kažkokį santykį. Bet aš iš esmės tai žinau ir prieš pirkdamas aš tada dar kartą pagalvoju. Įsijungia protas, sako, ar tau tikrai to reikia. Tai vat, aš tą žinau ir tikslingai naudoju. Ir aš esu išlaidus tenai, kur man reikia. Jeigu aš perku daiktą, tai aš perku daiktą patį geriausią. Jeigu aš jo negaliu nupirkti, aš tada, einu, tada to, jo iš vis neperku. Kiekvieną šitą savo savybę, ką mes turime stipriai ar silpnoje, mes turime jas lavinti, žinoti, keisti ir atrasti tam tikras priežastis, kur mes galime panaudoti. Ir tada sustiprinus savo silpnoje ir stipriąją pusę, mes patampame jau kažkuo tai, kažkokiu tai individu. Tada mes galime žiūrėti į kitas mūsų savybės. Dabar su silpnosiam savybėm vienas iš pagrindinių dalykų, ką mane mokino labai daug mokytojų. Jeigu tu turi kažką tai, pavyzdžiui, kažko tai, ko tu nekenti, ko tu nemėgsti, ko tu nedarai, stenkis tai
išlaisvinti save per meilę savo. Nes mes dažniausiai neduodame arba esame kažkokie, tai tik dėl to, kad ne tiek gerai save mylime. Ne taip gerai savo duodame tos meilės, to dėmesio. Dabar, jeigu vertintume aplinką, kokio aplinkoje mes esam? Ar mes esam kaime, ar mes esame mieste? Ar mes esame šitoje auditorijoje, ar auditorija yra dar daug kartų didesnė? Kur mes esam, kur jums gyvenam, Kaune ar Vilniuje? Kaip jūs mano, tai daro įtaką jūsų karjerai? Daro įtaką netgi jūsų pasirinkimui, tolimesniam. Lygiai taip pat, kaip yra kasdienė aplinka. Tai yra, kur jūs esate? Ar jūs esate namuose? Jūs turite tam tikrą pomėgį, jūs turite tam tikrą darbą ir tai jau daro įtaką jūsų karjerai, jūsų tolimesniems iššūkiams. Man labai smagu, kad čia atėjo žmonės tie, kurie buvo atrinkti iš tam tikro žmonių skaičiaus. Iš 200. Jūs ne tik rašėt savo motivacinį laišką, bet ir rašėte laišką su mintimi, dėl ko jūs čia norit būti. Ką jūs norit su to pasiekti. Ir buvimas jums čia duoda tam tikrą nedėlį pliusą pamastyti pasaulį truputėlį kitaip. Netgi iš mūsų Saulės sistemos pusės. Kas man buvo šiandieną keista ir įdomu, bet kiekvieną kartą pagalvosiu sumastai. Mes esam dulkės. Bendravimas su žmonėm. Kur mes esam? Mes mėgstam linksmintis, mes mėgstam tam tikras savo pramogas. Mes bendravome su vyresniais žmonėmis, perimdami jų patirtį. Ar mes sėdim apsikabinę patį brangiausią žmogų ir stengiamės išlaikyti tas akimirkas, kurios yra pačios nuostabiausios, kurios yra dabar pas jūs. Lygiai taip pat yra pomėgiai. Kuo daugiau pomėgių, tuo didesnis platesnis mūsų pasaulis. Vat štai šitie pagrindiniai dalykai, ką aš dabar praėjau, aplinka, žmonės, pomėgiai, visa kita, tai yra tai, kas yra aplinkoje, kur jūs esat. Ir kai jūs žinote, kas jūs tokie esate, tai yra pirmas dalykas, savęs pažinimas, tada antras dalykas yra, kokio aplinkoje tu esi, tu gali tada integruotis. Tada tu gali galvoti apie tai, ką tu nori veikti, ką tu nori su tuo daryti. Sekantis žingsnis yra planavimas. Planavimas, kuris susideda iš begalio idėjų, begalio žingsnių. Bet su planavimu reikia suprasti vieną paprastą dalyką, kad gyvenimas keičiasi, jisai juda į priekį ir labai dideliu greičiu. Ir jeigu jūs sugalvojate planą, kuris yra 1, 2, 3, aš nueisiu tenai, padarysiu tą ir grįšiu čia. Tai žinokit, kad jeigu jūs nuėjote tenai ir kažko negavote, jūsų planas griūna, bet tai reiškia, kad reikia persvarsyti planą ir vėl sukurti 1, 2, 3. Ir čia buvo viena iš geriausių istorijų, kai Richardui Bransonui pasiūlė parduoti aviakompaniją, oro linijos aviakompaniją. Ir jam paskambino telefonu ir sako, klausyk, tai tu pirksi tą aviakompaniją ar nepirksi? Tas pradėjo galvoti, sako, kokia aviakompanija, aš nieko nesusitariau. Tai mes sakom, tu pirksi ar nepirksi? Sako, nu gerai, jeigu aš pirksiu, tai kiek tai kainuotų? 7 milijonus. Supratau ir padėjo ragelį. Tas pradėjo galvoti, iš kur man gaut 7 milijonus, kad nusipirktų tą aviakompaniją. Tai būtų labai geras iššūkis man pačiam. Ir jis turėjo vieno žingsnio planą, paskambinti savo draugui, kuris yra milijonierius, ir paklausti, ar tu turi 7 milijonus. Tai jis padarė, paskambino jam, sako, tu gal turi 7 milijonus, aš čia noriu nusipirkti aviakompaniją. Sako, ne, neturiu. O, gerai, tvarkoj. Ir pasiplanas baigėsi. Bet jis tada kūrė kitą planą, kam dar galima būtų paskambinti. Gal dar kažkas iš draugų pažįsta žmonių, kuriam jis galėtų paskambinti. Kiekvieną kartą atsiranda planas, bet planą galima koreguoti. Nepamirškit, kad planą gali kiekvieną kartą keisti. Nebūtina užsisinklinti ant vieno. Ir paskutinis dalykas, tai yra, reikia tai imti ir įgyvendinti. Jeigu jūs žinote, kas jūs tokie esate, jeigu žinote, kokia yra aplinka, pasidarėte planą, 1, 2, 3, galų gale reikia savo spirti į užpakalį ir eiti jį ir gyvendinti. Ir daug mokslininkų atradinėjo planetas, visatas, visokius dėsnius. Ir jiems tai nesigavo per vieno žingsnio plano. Jiems taip nesigavo čia ir dabar. Jiems tai gavosi per daug kartų, bandant ir darant. Darant tai, ką tu nori pasiekti. 7 patarimai, kaip būti drąsesniems. Skirkite laiko savo. Skirkite laiko savo, taip kaip buvo labai gerai pasakyta. Išeikite į gamtą, jeigu tai yra gamta. Išeikite į miestą, darykite žmonių, jeigu tai yra žmonės. Antras dalykas, būkite laimingi.
kiekvieną dieną būkite laimingi. Ir ta laimė, kurią jūs galėsite patirti kiekvieną dieną, nesvarbu, kas atsitinka, jūs jau gyvensite gyvenimą, kuris yra laimingesnis. Būkite aktyvus. Būkite tokie, kokie jūs esate dabar. Ateikite, dalyvaukite tokiose konferencijose, klausykite žmonių. Tikėkite visko iš visos širdies. Kaip jūs galvojat, tie žmonės, kurie kūrė čia, kurie jie sėdėjo čia, kurie kalbėjo, jie tikėjo to, ką jie daro. Kaip jūs manot? Tai lygiai taip pat tikėkite savo idėją, savo užsispyrimu, visa širdimi. Pamirškite negalima. Nėra tokių dalykų. Reikia daryti tai, kas yra ir negalima, ir galima. Bet kaip sakė, čia, nors ir baisiai atrodė, bet su ta žiūrkė matyt, jis nepasakė, kad yra negalima. Jis pasakė, kad tai yra labai įdomu, ir tai yra moksliška, ir tai duoda tam tikrą atradimą. Pas jį nėra žodžių negalima. Gal kas norit pabandyti, čia pradurt skilutę, nejaust galinių kojų, po to vėl jas pajaust. Atrodo, kad tai yra siaubinga, bet iš tikrųjų dėl mokslo žmonės padaro daug dalykų vien tik dėl to, kad kažkam tai išgelbėja gyvybę. Pagirkite kitus. Argi jūs nefantastiški, kad atėjot? Argi nefantastiški tie žmonės, kurie jums padarė dabar masažą prieš tai, kai aš pradėjau kalbėti? Ar jums patiko tas masažas? Ar gali tam žmogui paploti, ar visiuk padėkoti jam? Ir darykite tai dažniau. Ir pas pagrindinis dalykas, ką aš norėčiau jums pasakyti, kad tai yra būkite pavyzdžių kitiems. Jeigu jūs kažką darot, darykite tai viską 100% ir būkite kaip pavyzdys kitam. Nes pavyzdys, geras pavyzdys yra užkrečiamas pavyzdys. Tai man 85 ir aš džiaugiuosi savo gyvenimą, kad aš skiriau pakankamą laiko savo. Aš perrašiau šitą laišką kitaip. Ir aš parašiau, kad skiriau pakankamai laiko savo. Džiaugiausi kiekvieną dieną. Dalyvavau įvairiausiose veiklose. Dariau tik tai, ko pats tikėjau. Leidau savo gyventi be pribojimų ir dėkojau už kiekvieną pargyventą dieną. Tikiu, kad nuo širdumų ir gerumų tapau pavyzdžiu daugelį žmonių. Tai ačiū jums labai.